tikriausiai supratot, iš šių produktų darysim patiekalą. Jeigu kas dar nežino, paskiau sužinosit. Užsidedam 2 ryžius. Reikia būtinai pirkti. Biškį druskikės į vandenį. Ryžiai verda. Čia įdėsim mūsų mini kopūstą, verdantį vandenį. Palaikysim 30 sekundžių. Įtrauksim lauk, kad nusimtų lapai gerai. Susimalsim mėsykę, pasidarysim faršą. Žiūrėkit, kaip gražiai nusėmė kopūsto lapai. Biškį karštam vandenį ir viskas. Čia va prieskoniai, kuriuos aš naudoju. Druska, pipirai, česnakas, paprika ir džiovintas svogūnas. Va, turim ryžius išvirtus. Pažiūrėsim, jeigu reikės, įkulsim vieną kiaušinį. Tikriausiai, kai reikės, kulam kiaušinį. Ir viską gerai maišom. Čia mūsų mūsydaras balandėliam. Suksim į kopūstą, kepsim. Čia mes dabar apkepinsim morkas, svogūnus ir pomidorus dėsim pat pačio galo. Čia pasirašom katilą tušinimui. Sudėjom į apačią kopūsto lapus, kad neprisviltų mūsų balandėliai. Ir dabar užkepinsim morkas, dedam viską kartu. Morkas, svogūnus, česnaką ir ant lengvų dujų. Ir paskui įdėsim pomidorus. Mes čia irgi paskaninam prieskoniais. Svogūnus, morkas. Nedaug. Taip va. Nu ir dabar tegul kepa. Dabar žiūrėkit, jeigu yra čia kietas gabaliukas, kietas kutukas, jį galim išpjauti. Bet jeigu nemaišo sukt, jeigu jis yra minkštas, nereikia pjauti. Kol kad čia mažas kopūstas buvo, pirštų nesuplyšo. Buvo mažas kopūstas ir jisai pakankamai minkštas yra. Paprasčiausiai taip sukam, va ir viskas. Nu, tokie balandėliai gavosi. Mini balandėliai galim sakyti. Dabar eisim juos kepti. Dar kartą rodau, kaip lengvai išsiplaka miltai. Ir lieka viena masė. Čia pasėjom slovikėlį, įsipilėm biškį vandens, įdėjom šaukštą miltų. Napilėm dar truputėlį vandens. Gerai užsukom. Viskas. Gatava. Čia pat įpilsim pomidorų padažo. Sudedam pomidorus. Pavulapį pabiškį irgi. Apkeps geresnis skonis bus. Čia taip pat įdėsim pusę mėsos kubelio. Mėsos buljono kubelio. Visą ištirps. Dabar mes tus kepinius padėsim į šoną, į lėkštutę ir kepsim balandį. Ten jau galim uždegti dujas. Tegul kaista. Taip.
ir dedam balandėlius. Dailiai. Nu, versim balandėlius. Reguliuojam kaip antrą pusę. Nuvarom kaip ir antrą pusę. Pagal įmam. Ir dedam vandą užvirę. Nu, gražiai, dabar kratom viską ant viršaus, morkas, svogūnus ir pomidorus keptus, viską metam ant viršaus. Ir duosim pasitušinti 10-15 minučių. Nu, čia kaista vanduo bulvėm, tai mes turim jau balandėlius paruoštus. Dabar pilam tą visą masę, pomidorų padažą, miltus. Stengiamės smarkiai nemaišyti, taip kaip išeina. Sutrauks pasitušins dar. Nu, matot, kai sutraukė kiek jam reikia. Dabar dar 10 minučių duosim. Duosim jam, uždengsim ir duosim biškai pasitušinti ir viskas, ant mažų dujų. Užvirė vanduo pas mumis, dedam bulves, sudėjom dėl vardą. Nu, žiūrim mūsų bulves, dar biškai reikia. Tai sunkiam ir į lėkštes. Serviruojam. Žiūrėkit, kokia pasaka čia gavosi. Čia galim su visu apačioje kopūstų dėti. Taip. Kas čia gavosi. O toks grožis pas mus gavosi balandėliai. Taip kad skanaus, visi prie stalo ir susitiksim kitam